Klaipėdoje atidarytas Kazachstano Respublikos garbės konsulatas. Teigiama, kad ši diplomatinė įstaiga bus ypač naudinga uostui, nes per jį keliauja daug Kazachstano krovinių. Kazachstano Respublikos garbės konsulatas neatsitiktinai įsikūrė greta uosto. Plėtojant glaudžius santykius su šia šalimi, ypatingas dėmesys skiriamas šių šalių ekonominiam bendradarbiavimui ir tranzitui. Kazachstanas neturi prieigos prie jūros, tad nemažai krovinių keliauja per Klaipėdos uostą. Kadangi Kazachstanas eksporto šalis, mums labai svarbios tranzito ir eksporto temos. Jūros susisiekimas tai viena svarbiausių priežasčių, dėl ko mes įsikūrėme šiame gražiame mieste Klaipėdoje. Lietuva ir Kazachstanas sėkmingai bendradarbiauja. Nors yra ekonominis sunkmetis, abiejų šalių prekių apyvarta praėjusiais metais padidėjo beveik trečdaliu. Kazachstane veikia per 20 įmonių turinčių lietuviško kapitalo. Su šia Azijos šalimi itin glaudžių ryšių turi ir daug uostamiesčio verslininkų. Garbės konsulatas dirbs platesniu aspektu, jisai dirbs visose srityse, ne tik ekonominėje srityje, bet ir kultūriniam bendradarbiavime. Be abejonės Klaipėda kaip uostamiestis ir uosto segmentas, jisai čia bus vienas iš pagrindinių. Tikrai mūsų uosto kompanijos yra praktiškai visos suinteresuotos. Jos gali perkrauti kazakiškus krovinius. Kazachstano konsulatas tai jau 7. tokia diplomatinė įstaiga Klaipėdos regione. Klaipėdoje jau veikia Rusijos, Didžiosios Britanijos, Lenkijos, Švedijos, Ukrainos konsulatai, Neringoje, Suomijos.